Aš žaidžiu krepšinį švariai. O ir tu žiūri Eurolygos rungtynes legaliai. Palaikyk mus per viaplay.lt. Neleidom gal jam ant greitų greitas atakas bėgti, neleidom gal jam daug polime kamuolių atkovoti, tai nežinau, gal neblogai susigynėm, aišku, pataikė daug sunkių metimų jie, bet nu, manau, tos ir buvo priežastis, kad neleidom ant greitų greitas atakas bėgti ir polime kamuolių atkovoti. Jūsų komandoje didelė rotacija, visi 12 žaidėjų žaidžia, ar dėl to lengviau, sunkiau, kaip jums patiems? Tai žinoma, tikrai jeigu vienas pavargsta, iš karto eina kitas, tai mes galim dėl to ir greičiu, nes tikrai antroji pusėje mes užbėgom ant greito, tikrai treneris sakė, kad nemažai atakų, tai manau, tas ir lėmė, jo. Martynas Sajus prisijungė prieš kelias dienas, kaip jo indėlį jaučiate? Tikrai gerai, duoda jėgos po krepšiu, tikrai mums, ypač prieš šitą komandą, nes tikrai buvo vienas galingas žmogus, tai tikrai davė naudos, tikrai padeda. Rungtynės stebėjo ir Šarūnas Jasikevičius, ar atkreipėt į tai dėmesį, ar žaidžiat ir tiek? Stengiamės nekreipti, tiesiog žaisti savo žaidimą, bet matėm, kad buvo atėjęs pažiūrėti.